Sveiki, aš esu Mindaugas Gapševičius, esu menininkas ir pristatau šitoje galerijoje Atletiką, savo projektą, kuris vadinasi Mikroorganizmai ir jų šeimininkai. Šis projektas tyrinėja, kaip mikroorganizmai keičia mus, mūsų savijautą, mūsų pasaulio supratimą, suvokimą ir jauseną. Ir iš kitos pusės mąstau irgi apie tokius dalykus, kaip mes veikiame mūsų mikrobiotą arba mikroorganizmus esančius mūsų žarnyne. Čia matome vieną iš kūrinių. Šitoje parodoje yra 6 kūriniai. Visi jie pristato mintį iš skirtingų perspektyvų. Tai šis kūrinys registruoja rūgštingumą jogurto ir siunčia į internetą, ir tada mes galime pastebėti, kaip keičiasi jogurtas, kaip jis fermentuojasi, kaip procese pakinta jo tekstūra ir kaip mikroorganizmai veikia jogurtą. Tai šiuo atveju mes matome 2 indus. Vienas indas yra su Lactobacillus reuteri bakterijomis, o šitas indas yra su Streptococcus thermophilus bakterijomis. Ir mes matome, kad jų tekstūra yra skirtinga. Vadinasi, galima įsivaizduoti, kad jogurtas iš vienų bakterijų ir iš kitų bakterijų mus veiks skirtingai. Tai šitas, kadangi jisai susifermentavęs yra labiau, tai galim numanyti, kad galbūt vartojant jogurtą su Streptococcus thermophilus mūsų organizme pieno produktai virškinsis, skaidysis daug greičiau nei jogurtas su kitomis bakterijomis, ir tuo būdu mes padėsime, tarkim, žmonėms netoleruojantiems laktozę. Kai tuo tarpu jogurtas su šitomis bakterijomis padeda išskirti oksitocino hormonui, kuris taip vadinamas meilės hormonu. Tai vadinasi, vartojant tokį jogurtą turėtų mums pagelbėti socialiniuose santykiuose. Trumpai pristatysiu, ką mes darysim. Tai pirmiausia, mes virsim sriubą bakterijoms, taip vadinamą. Paskui mes tą sriubą pirstysim į lėkšteles. Kitame etape mes pabandysim izoliuoti mikroorganizmus, padauginti vandens organizmų kiekyje ir tada užsidėti ant lėkštelių. Ir paskutinis etapas bus tas meno kūrinys, kuris bus filmuojamas, sriubos ingredientai. Ir šalia sriubos ingredientų negyvų organizmų, čia tarkim yra distiliuotas vanduo, čia yra želatinas, taip vadinamas, agaras, čia yra visokie ingredientai sudėti, kuriuos galima susidėti patiems. Tai yra skirtingos druskos, cukrus, baltymai, angliavandeniai ir taip toliau. Jogurtas, čia yra daug įvairių bakterijų. Čia irgi yra jogurtas, kitokios rūšies ir yra kitokios bakterijos. Čia yra probiotikai, tai yra tos pačios bakterijos, tik tai sudžiovintos. Sriubos bakterijoms daug nereikia, mes darysim 100 ml, tai paimsim vieną tokių kolbų ir įpilsim distiliuotą vandens. Distiliuotame vandenyje nėra papildomų ingredientų, įvairių druskų. Tam, kad pasidarytumėm labai tikslę sriubą, bakterijoms mums reikia švaraus vandens, ar ne? Įsipyliau čia 100 ml ir 100 ml reikia atitinkamo kiekio ingredientų. Tai dėsime į vandenį 5 gramus mūsų ingredientų. Norint, kad būtų standi mūsų sriuba, mes dedam želatiną į 100 ml 1,7–1,8 gramų. Mūsų sriuba užvirė ir ką mums reikia padaryti, tai įpilti į lėkšteles 2–3 mm sriubos, kad pasidengtų lėkštelės dugnas. Taip, dabar užtruks porą minučių, kol sustings mūsų sriuba.
galim jau ir uždengti ir palaukti, kol jinai sustings. Ir sekantis etapas bus izoliuoti pačias bakterijas, nes tarkim bakterijų yra visur ir visokių. Žemėje yra labai daug bakterijų, jogurte yra skirtingos bakterijos, viename, kitame, kaip minėjau, probiotikose. O mums rezultatas reikalingas maždaug toks, kad matytųsi skirtingos bakterijų kolonijos. Tai įdedam šiek tiek jogurto ir įdedam šiek tiek distiliuoto vandens. Ir bus mūsų skiestas jogurtas 1:1. Kad būtų vientisesnė masė, kad būtų pasiskirstęs jogurtas tolygiai vandenyje. Želatina. Ir mes čia dėsime kiekis. Čia ta pati sriuba. Mes tiesiog įlašiname vieną lašelį į mūsų paruoštą sriubą ir su tuo pačiu įrankiu, kuris turi būti visą laiką sterilus, mes tiesiog viską paskirstom po visą lėkštelės paviršių. Arba panašiu įrankiu mes paimam dabar 0,5 mililitrą ir į naują lėkštelę galim įdėti 0,5 mililitro ir mums reikia 5 mililitrų vandens. 1, 2, 3, 4, 5. Mes išmaišome vėl kuo vientisesnė, kad būtų masė mūsų. Ir tada mes užlašinam vieną lašą ant mūsų antros lėkštelės. Paskirstom bakterijas po visą lėkštelę. Tada užrašom kiekį 1:10, kad mes atsimintumėm ir tęsim tą procesą kitose lėkštelėse. Kol užauga bakterijos, užtrunka šiek tiek laiko. Tai įsivaizduokit, tarkim, kad jogurtas iš pieno pasidaro per 1 dieną. Tai vadinasi, mūsų bakterijos per 1 dieną jau turėtų pradėti augti ir matytis lėkštelėje. Paskutinė fazė yra to meno darymas, ar ne? Tai vienas iš paprastesnių meno darymo būdų yra pasidaryti taip vadinamą time-lapse filmuką. Tai yra fotografija, kuri, tarkim, kiek kartą per sekundę yra padaroma, nufotografuojama mūsų lėkštelė ir tada sudedama viskas į krūvą ir gaunasi mūsų trumpas video filmukas. Tiesiog pasirinkti time-lapse fotografiją ir tada sukomponavus gerai, geriausia tai daryti iš kitos pusės, nes jeigu mes atidarytumėm viršų, prikristų kitų bakterijų ir tada užterštų mūsų bakterijas. Ir tada nustačius labai tikslų aukštį, mes įjungiame tada tą time-lapse režimą ir paliekame telefoną dienai ar 2. Tai po 1 dienos filmavimo režimo mes jau turėsime tą trumpą filmuką, tarkim, minutės ar kelių minučių filmuką ir tame filmuke galėtų matytis, kaip skirtingos bakterijų kolonijos auga ir santykiauja, sąveikiauja viena su kita. Yra labai įdomu stebėti, nes kolonijos paprastai mėgina įsitvirtinti aplinkoje, tam skirtoje tik tai jom patogioj teritorijoje, užleisdamos kitoms bakterijoms kitą teritoriją. Tai čia yra lygiai taip pat kaip su žmonėmis, tarkim, mes turime savo erdvę, mes turime savo namus, tarkim, ir mes jeigu išeiname į kitą erdvę, kuri nėra mūsų namai, tai mes jaučiamės atsargiai, mes nesame savoje zonoje. Tai taip ir yra su bakterijom, su bakterijų kolonijom, jos auga. Ir jos auga pasiskirstydamos toje teritorijoje tam tikrose plotuose.